Sveiki, mėlyjeji, su jumis Ignas Bakėjus ir laida 0 laipsnių. Šiandien turiu garbės kalbinti tokią moterį, kuri vien dėl to, kad ji čia šiandien atėjo, saulė pradėjo šviesti, nes šiaip yra laukia ir šalta, ir dar sniego daug, bet va, jinai atėjo ir saulė išlindo. Tai susipažinkite su aktore Kristina Savickyte. Labas, Kristina, aš taip. Labas. Sveikutė. Žiūrėk, mums tam teko matytis tik porą kartų, bet žinai, ko aš nepamiršiu apie tave niekada turbūt, tai tavo šypsenas ir to tokio juoko, tu vat esi visada tokioj geroj emocijoj, ar taip yra visą laiką? Na, iš tiesų, ačiū tau labai, bet mano šypsena pastebi žmonės, ir šypsena, ir juoka, kažkada aš lyg gėdindavausi savo juoko, matyt, sunku buvo save priimti tokią, kokią esu, o dabar tiesiog džiaugiuosi ir drąsiai su džiaugsmu priimu tos komplimentus tiek iš tavęs, tiek ir iš kitų. Tai ačiū ir iš tavęs dar kartą, kad pastebėjai tai. Ar aš visada geroj emocijoj? Tikrai ne. Ir labiausiai matyt mano tas emocijas visas mato mano šeima. Labiausiai, matyt, daugiausiai pykčio mato mano vyras ir mano vaikai, nes vaikai mane sugeba atvesti tą tokią bejėgystės būklę, kur jau tada tik tai ir nebežinai, ką daryti, ir galėtum bėgti laukais ar nerti jėgėte, bet ne visada tas yra po ranka. Tai va, bet šiaip iš tiesų man nesunku šypsotis, man nesunku, kažkaip man iš vidaus ta šypsena eina ir su žmonėmis bendraudama aš tikrai labai daug šypsausi. Tai galima sakyti, kad tai kaip įkvėpimas, tu juos įkvėpi, tu šypsais, jie praeina, aš tau sakau, kaip aš jaučiausi, aš pamačiau tave ir man toks, va, kokie jinai visa, žinai. Dabar išgirdau apie vaikus kalbėjai, kad jie tave išveda iš pusiausvyros. Tikrai taip. Bet vienas momentas tai yra, kad jie išveda, o gal tas išvedimas kaip tik tave verčia tobulėti. Tai ar galima sakyti, kad vaikai yra mokytojai tavo? Tai vienareikšmiškai tikrai atsakymas, jis man kartais tas, tiesą sakant, tas, kad vaikai mūsų mokytojai toks banalokas, kad jis truputį nuvalkėtas ir aš kaip ir bijau jiems priskirti tą mokytojo rolę, bet vienareikšmiškai labai teisingai pastebėjai, kad na, jie verčia mane mokytis. Aš tikrai neičiau ir galbūt nesikrapštyčiau tiek savyje, ko aš darau iš tikrųjų, jeigu ne tas mano pyktis ant vaikų. Aš noriu labiau būti stabili, labiau valdyti emocijas ir mažiau atsidurti toj bejėgystės būsenoj, kurioje tikrai atsiduriu ir praktiškai kasdien. Ir kiekvieną dieną aš su savim tas kovas kovoju, ar ne kovas, ar bandau vėlgi save priimti tokią, kokią esu, bandau rasti būdų kitaip ir iš tiesų pati mokydamasi ir tais atrastais dalykais dabar pradėjau dalintis ir su kitais tėvais, nes aš pastebėjau, kad kai mes pasidalinam, kai su manim kas nors pasidalina, aš pradedu geriau jaustis, nes aš suprantu, kad aš ne viena visų pirma. Ir tai man padeda kitą kartą kitoj situacijoj. Kažkaip kitaip ją pažiūrėti ar sureaguoti. Tai va, aš irgi pradėjau dalinti su tėvais, tikėdama tuo, kad na, ta bendrystė, tas jausmas, kad mes ne vieni ir įkvėpimas, jis gali irgi padėti kiekvieną dieną. Tai kas čia per veikla šalia to? Tai papasakai, bet kažkaip praleidau tą, tai pasidalink. Nes čia toks visai neseniai reikalas, taip? Na, apie metus. Apie metus. Apie metus aš suku tą dalinimo ratelį. Suku tą ratelį. Aš sakau, suku ratelį, nes iš tiesų pas mane ateina tėvai su labai mažais vaikais, taip. Su vaikais iki 2 metų. Ir ateina trumpam, 2 mėnesiams, tai nėra kažkokia va, toks kaip būrelis, tarkim, metams, kur tu ten įsipareigoji savo arba kažkam kitam. Tam, kad aš juos truputį padrasinčiau, apmokyčiau, manau, kad jie visų pirma ateina su intencija išmokti, nes aš deklaruoju ir tą padarau. Aš juos išmokau ten pirštukų žaidimų, kažkokių dainelių, ratelių, eilėraščių, pasakų įvairių būdų pasekti. Bet iš kitos pusės aš visada tą turiu antrą planą ir tas antras planas yra visų pirma juos nuraminti ir nuo pat pirmo užsiemimo karto jūs galit viską patys. Tai čia žodžiu iš tavo asmeninio poreikio, taip kaip pas
kas tave buvo gyvenime, va, taip, tas pyktis, matyt, ne? Matyt. Ir tu dabar daliniesi geras. Matyt, yra va, tas, ir iš to, ką aš sulaukiu to grįžtamojo ryšio iš tėvų, jau dabar kiek, aš net nežinau, kiek čia tų prasukau ratelių, nu, nesvarbu, maždaug. Už 3, 4, 5, 6 kokius ratelius prasukau, vis ateina nauji žmonės, labai kviečiu, kad ateitų ne tik mamos, dažniausiai ateina mamos, nes, na, pas mus vis dėlto įprasta ta tradicija, kad mamos augina vaikus, bet tai. Jeigu tėčiai dėl savo, pagal savo darbo grafikus gali ateiti, labai kviečiu ir juos, kad, na, būdų girdėtų, nes mes girdim skirtingai, vienas įkrenta mamai į širdį dalykas, tai. Kitas įkrenta tėčiui į širdį ir tada jau vis tiek ta šeima turtingesnė tampa. Tai. Tai, na, ir ką aš matau iš grįžtamojo ryšio, kad to labai reikia, jiems reikia tos ramybės. Jie ateina lyg ir išmokti pirštukų žaidimų, nu, tarkim, taip sugrubinant, bet iš tiesų aš tikiu, kad pasisėmė jie daug daugiau, pagal tai, ką aš girdžiu iš jų. Iš kur tas pyktis? Gerai, nekalbėkime apie juos, ten visaip gali būti tavo atveju. Aš galvoju, kad na, vis tiek yra mano kažkokie vaikystės reikalai, kažkokios tos bejėgiškos situacijos. Mes, aš pamenu, laidoje kalbėjom su Vaidotu, jis irgi kažkaip grįžo net iki vaikystės. Jo, daugumai. Vienareikšmiškai taip, jeigu tu pradedi krapštytis, tai supranti, kad toje vaikystė, nepaisant to, kad tikrai aš nebejoju, kad mano tėvai mane labai mylėjo ir aš esu jiem be kalo dėkinga. Ir jie padarė tiek, viską, ką taip, galėjo. Ką jie galėjo, bet jie taip viską geriausio. Ir aš irgi savo vaikams bandau duoti viską geriausio, bet duodama viską geriausio irgi matau, kad darau labai daug klaidų ir tokių dalykų, kurių nenorėčiau daryti. Tai va, tai todėl aš irgi labai intensyviai einu pati į priekį, norėdama išspręsti savo klausimus, bet spręsdama juos aš turtėjau ir to turto man kažkaip per daug, kai aš biškai noriu ir truputį pasidalinti su kitais. Gerai, dabar tada tiesiog toks vat, įdomus metai laiko, vat, tavo gyvenime kažkokia transformacija įvyko čia kažkurio metu, kada? Kada turėjai kažkokią tokią gyvenimo transformaciją? Iš tikrųjų, didžioji transformacija, aš taip galvoju, įvyko, na, čia labai sunku pasakyti. Visų pirma, aš gyvenau tam tikrą skaičių metų ir matyt vis dėlto kažkas na, gulė toj mano patirtį ir galbūt atėjo irgi su metais kažkoks laikas na, keistis galbūt. Iš kitos pusės su tais metais dar į mūsų šeimą atėjo dar vienas vaikas. Mes turim dvynes, Justina ir Gabija, joms 16 metų. Jo, mačiau labai gražios metas. Ačiū. Sveikina. Ir į mūsų šeimą dar atėjo pasibeldė Motiejus, jam 5 bus kova. Ir tas Motiejus iš tiesų atnešė labai labai daug. Ir mūsų šeimai, aš taip galvoju, jis mus vėl suartino, sulipdė, nes gimė tada, kai mergaitės pradėjo lipti į paauglystę ir natūralu, kad tada mes išsiskirstom po kambarius, kiekvienas su savo, dabar turim dar visokių įmantrių aparatų tą vienatvę savo kambaryje praskaidrint. Ir tai va, tai mes jau ruošiamės kaip ir tikriausiai kaip šeima labiau išsiskirstyti tos kambarius ir Motiejus atėjus visų pirma mus sutelkė aplink save. Tai aš mokytojas, va, prašau, tai, nieko tai nedarė, jis tik gimė atėjo ir va, taip, jau mokytojas. Tai vienas dalykas, tai čia tikrai, tai va, būtent su Motiejum, iki tol ta nuostata banali, kaip aš įvardinu, kad vaikai yra mūsų mokytojai, aš truputį jos privengiau, bet Motiejus vienareikšmiškai yra mano didysis mokytojas, nes jis atėjo, tai kaip čia šeimos gyvenimui padarė labai didelį įtaką, iš kitos pusės jis atėjęs mane vėlgi privertė permastyti labai daug dalykų, kuriuos aš dariau, ir aš supratau, kad to nebenoriu, tas nebe mano, nu, kas, to kas noriu. Kas tas, nu grubiai gal na, tarkim, nu tas pats, va, tarkim, kažkoks samdomas darbas, vienas dalykas, kurį dirbau, supratau, kad aš ten jau prasilenkiu su savo kažkokiais na, matymais ir kaip turėtų būti, man atrodo, ir kad aš noriu kažko kito. Kitas dalykas, vėlgi ta aktorystė, jinai iš vienos pusės yra labai smagi profesija, nes tu lyg ir esi dėmesio centre, bet iš kitos pusės ta aktorystė, tai yra laukimas vis kažkokio projekto. Ir aš vėlgi supratau, kad aš nenoriu tik sėdėti ir laukti, nu čia pakvies, nepakvies, kur nors filmuoti seriale ar laidoj kažkokioj. Aš supratau, kad noriu kurti savo, tai vėlgi ta Šilkaus pupa gimė, tas Šilkaus pupa yra ta mano studija, kur tėvus kviečiu. Ji gimė iš to noro na, kažkaip labiau valdyti savo gyvenimą ir tada pradėjau galvoti, kas tai galėtų būti. Tai nebuvo taip, kad aš atsisėdau su bloknotėliu ir galvojau, bet viduj virė virsmas, virė, virsmas vyko. Ir
ir aš dabar be galo gerai jaučiuosi, nes aš jaučiuosi daug didesnė šeimininkė savo gyvenimo. Iš kitos pusės privertė permastyti tam tikras nuostatas. Aš labai išgyvenau, aš esu aktorė, bet aš niekada nevaidinau teatre, išskyrus ten savo kelis diplominius, ten metus sukom gal jaunimo teatre, paskui Košnovo teatre metus vaidinom magistrinio darbą, o daugiau realiai ir nesusiklostė mano ta teatrinė karjera. Ir aš dėl to labai turėjau, man dėl to labai skaudėjo, nes tiek šeimoje, kadangi mano šeima yra kaip ir menininkai, tokie irgi buvę mimai abudu, tėtis ir mama, paskui dirbo pedagoginį darbą Klaipėdoj, ta nuostata buvo ir ta nuostata dar užtvirtino mano kurso vadovė, šviesios atminties Daleta Mulevičiūtė, kad lyg ir tu esi vertingas tik teatre. Aš ją išsinešiau, tą nuostatą, iš akademijos, iš to savo visos vaikystės patirčių, iš jaunystės patirčių. Ir aš labai dėl to pergyvenau ir visą tai, ką aš darydavau, aš visada sakydavau, ai, nu ką tu veiki, ai, renginius vedu, ką tu veiki, ai, su vaikais dirbu, nes dirbu irgi daug metų su vaikais. Ir po to pagalvojau, o kodėl ai? Palauk, tai tavo gyvenimas visas toks ai? Ir aš tada supratau, tiesiog persidėliojau savo na, taškus, tos vertybinius, ir supratau, kad nu, tu gali viską pasidaryti pats, tu gali nu, išsileisti savo teatras kūdikiams, tie mano užsiemimai vadinasi afišo, ir prie tos afišos nusifotkinti, ir jau tai yra tavo, viskas yra mano. Tai. Dabar sulaukiu laiško iš Kauno dramos teatro, jie kažkokį daro festivalį ir kviečia mane pasidalinti savo unikaliais užsiemimais. Nu, tai viskas, tai reiškia, aš radau irgi savo kelią net ir į teatrą, tegul į festivalį. Tai. Bet esmė tame, kad kai tu kažkaip patiki tuo, ką darai pats ir patiki tą, kad tu gali, tai tada viskas susidėlioja kitaip, tau nebereikia laukti. Tai vat Motiejus man atnešė tą tokį didelį suvokimą, kuris aš dar esu tame virsme. Aš dar jūs palaukite, dar ką nors pasiūlysiu. Žodžiu, bet aš tikrai, na, aš pati jaučiu ir tai labai yra smagu tą virsmą išgyventi. Kristina, tai ar tau dabar aiški nu, va, ta tokia paskirtis tavo, ar jinai tiek profesinė, ar va, ta šeimininė, va, ar turi kažkokį tokį atsakymą, kai tavo žmonės klausė, kuo tavo paskirtis? Tikrai daug aiškesnė, negu buvo anksčiau. Aš manau, kad dalintis ir įkvėpti, ir labiausiai va, būtent tą tėvus, aš save, tarkim, galiu, nu, kaip ir prekinį ženklą dėtis ant savęs, tokios mamos ir kažkokios profesionalės suderinančios. Ir manau, kad vertė didelė yra tos mano patirties pačios. Ir tai, kad aš šiaip esu iš principo visą laiką buvau, net ir kai mergaitės gimė, tikrai nebuvo ta mano tėvystė kažkokia brokuota. Aš nevadinu to. Aš buvau visą laiką smalsus žmogus ir visą laiką ieškojau. Ir tai, kad aš nuėjau tam tikrą kelią, ieškodama, domėdamasi, skaitydamasi, kad atėjo kažkokie žmonės į mano gyvenimą, atėjo kažkokios teorijos į mano gyvenimą, tai visą tai mane tik praturtino ir tikrai aš, nu, aš savyje turiu labai daug. Ir va ta mano paskirtis, aš galvoju, vis dėlto yra tie tėvai, kuriuos aš galiu kažkaip labiausiai, ką norėčiau, tai juos tiesiog nuramint. Geras, tai tėveliai girdit, yra Kristina ir jums šakės. Gerąją prasme šakės, kad jūs nusiraminsit ir žinosit, ką jums daryti su savo vaikais, kai jie neklauso ir jūs išvada iš katrybės ir jūs nori daryti taip. Tai tu esi, bet ta tokia, išmokai, ką reikia ir kaip daryti, taip? Ką galima. Pasiūlau idėjų, bandau įkvėpti, bandau padrasinti, kad tegul tos mano idėjos gali būti kaip koks tramplinas, atspirties taškas nuo to, ką jie gali daryti. Dabar klausimas iš tave, laida mūsų yra apie tai, kai žmonės savo gyvenime turi kažkokių tai priklausomybių, vieni jų turi rimtesnių, kiti jie turi mažesnių. Alkoholis, jisai toks veikia kaip blokas. Ir neleidžia kažkam atsiskleisti. Tavo gyvenime alkoholio atsisakymas ir išgaravimas, ką jisai padarė? Ar jis tau padėjo, nepadėjo, ar tau jokio skirtumo nebuvo? Aš iš tiesų galvoju, kad alkoholio atsisakymas, na, visų pirma, jeigu taip istoriškai sudėliojant, kaip viskas įvyko, istoriškai sudėliojant, tai realiai alkoholio aš atsisakiau tada, kai pradėjau lauktis, tai labai tokia moteriška priežastis, taip ir moteris mano dažnai. Mano žmonai pavyko padaryti tą patį, jinai sako, viskas. Ne, bet tuo momentu. Tai nebuvo sunku, nes tai tu žinai dėl ko, koks tikslas, aš pradėjau lauktis, paskui aš pakankamai ilgai žindžiau Motiejų, tai natūralu, kad vėlgi
alkoholis, na, kaip ir šone laukia ir nejaučiu aš to didelio poreikio, laukia, kol vėl pakvies. Bet kai visą tai jau praėjo, ta tokia reali priežastis, kur tiesą sakant ir žmonėm vakarėlėje tu pasakai, jeigu ką, na, aš ten dar žindu, aš ten laukiuosi ir tu turi lyg ir teisėtą priežastį nevartoti alkoholio. Bet paskui aš pabandžiau labai nedaug šiek tiek vyno ir aš supratau, kad man nepatinka apsvaigimas. Man skonis kaip skonis, man niekada nebuvo skanu. Tikrai nepasakysiu, kad čia aš geriu alų, nes man skanu, ar geriu vyną, nes man kaip skanu, tarkim. Aš supratau, kad man nepatinka apsvaigimas. Kas įdomiausia, kad tada aš prisiminiau, kad kaip po mergaičių neštumo ir žindimo aš pirmą kartą paragavau, aš labai gerai atsimenu tą pirmą kokteilį ir kaip aš sėdžiu apdus ir man irgi nepatinka tas apsvaigimas. Bet aš buvau jauna ir prisipratinau vėl. O kiek buvo jauna? Nu, mergaitės pagindžiau 25, nu tai priskaičiuok dar 26, va toks va amžius, maždaug ten kiek, neatsimenu kiek, kada tai atėjo vėl. Ir vėl tas alkoholis tapo mano kaip ir gyvenimo dalimi, tai nebuvo kažkokia, tikrai nebuvau tiek, nu kaip čia, vėlgi, kaip pažiūrėsi, nebuvo, man nereikėjo jo kasdien, nereikėjo kas savaitgalį, nebuvo bet jis, tai, kad... Bet kodėl jisai buvo ir ką jisai davė tau tuo metu? Na, visų pirma, tas supratimas to laiko leidimo kartu, toksai su draugais, kuris atsineštas ir aišku irgi šeimos, nes kažkokie būdavo vakarėliai. Ačiū Dievui, neturėjo mano tėvai tokių didelių problemų ir nebuvo ten alkoholikai, kad mums reikėtų dėl to kažkaip kentėti kaip vaikams. Bet iš principo tas linksmo laiko leidimo būdas vienas dalykas. Kitas dalykas ir ką aš dabar jau galvodama atbulinę datą, suprantu, kad aš iš tiesų iš principo esu nedrasus žmogus. Man sunku su žmonėm bendrauti, kalbėtis pakankam, nors tai... Kaip keista. Taip keista, aš tikrai žinau, bet viduje aš turiu tam tikrų matyti kažkokių barjerų. Ir alkoholis man padėdavo tos barjerus peržengti. Kai tu išgeri vyno taurę, tau tikrai lengviau prieiti prie žmogaus. Ir sakai, taip, kažkoks tas nusima, jo, atsiriša liežuvis. Ir man tikrai tas ir vienintelį kartą per šitą visą mano jau dabar 5 motiejai bus 5, tai dar pridėk neštumą, tai jau greitai bus vasara, bus 6 metai. Per visą šitą laiką aš vienintelį kartą esu pasijutusi ir supratusi, ką man padėdavo. Ne tai, kad aš neužsimaniau išgerti, tikrai ne, bet pagalvojau, aha, man tikrai va čia šitoj vietoj būtų padėję. Anksčiau, kai buvau pakankamai ilgą laiką tokio nepažįstamoj kompanijoj ir vis man reikėjo megsti ryšius su žmonėmis ir va tam mezgime ryšių, man kartais lyg ir atrodydavo, nu, tas palengvindavo. Bet tai visiškai nėra priežastis ir pretekstas vėl iš naujo tai vartoti. Bet kai kam yra, nes už to labai gerai galim pasislėpti, žinai, mano versle to reikia, žinai, mum taip lengviau bendrauti sustart, mes kai sėdėm ir ten, žinai, darom, mes tada biznio reikalus aptariam, nes kitaip neaptartume. Tai... Tai mes matyt randam kažkokių tai pateisinimų, nes kad pasislėpo, aš iš tiesų, vat, keiščiausias dalykas, nes man visiškai netrūksta alkoholio, man visiškai, aš tiesiog kaifuoju nuo to, kad nereikia ten jūs nei pagirių, nu, tiesiog. Ir esu, kaip mano vyras sako, cheap date, nu, kad pigiai galima mane nusivesti vakarienės. Ar jūs girdit? Tai nekainuoja, nes turbūt pagrindinė dalį visų finansų ir sudaro. Taip, tai... Kai vakarėlį ruošiesi ir samato, kuria žmonės, tai ką, ten, nu, maistui 100 €, ten alkoholį, 600 €, nu, tai, žinai. Ir sako, ar tikrai pigu, labai pigu nevartoti alkoholį. Tai va, bet kitas svarbus aspektas yra, ką aš pastebėjau ir dar su kuriuo iš tiesų va taip ieškau santykio, tai yra kaip žmonės jaučiasi mano kai aš esu buvime, šalia. Kai tu esi. Jo, jo. Kai aš esu vakarėlį. Jo, presence. Tai jie jaučiasi, ypatingai tie, kurie vartoja alkoholį, labai skirtingai. Jo, papasakai. Jie jaučiasi, na, yra vakarėlių, kur manęs tiesiog pro mane, pavyzdžiui, yra žmonių, kurie tiesiog nepraeina ir vis bando mane pagirdi. Tai gal jau dabar, o tai gal vyno, o tai gal to. Ir ano, ir net vienas vyriškis bandė mano vyrui pasakyti vakarėlį, kur mes buvom kartu, kad tavo žmona čia kažkaip keistai mus žiūri. Mano vyrui sako, kad kažkaip tikrai normaliai visus žiūri. Nes jis jau susidūręs ir mano vyras, tiesą sakant, vartoja alkoholį. Ir aš kaip ir negaliu pritaikyti jam prievartos. Ir matytis irgi turi, jeigu norės ateiti savo tą kelią. Ir mes kažkaip, nu, kol kas komfortabiliai sugyvenam tame, kad aš nevartoju, jis vartoja.
Bet iš principo, arba yra tokių mano draugių, kurios vis sako, tu čia žiūri mus blaiva, o mes čia girdžiajam, durnėjam. Kaip paskui pasakysi? Nusišnekam ir tu mus dabar smerki. Aš sakau, nesmerki nei ką. Galbūt todėl, kad aš visą tai esu patyrusi pati, kaip, kaip būna, kaip tu durnėjai, girdėjai ir koks būni. Tai mes kažkaip visai neveikia. Tai kad žmonės, nu aš suprantu, kad tai, kad aš dabar, aš žinoma, matau prasme, tarkim, ir tokių laidų, dėl ko ir čia atėjau, kad galbūt kažkam tu gali tapti tuo lašu paskutiniu ir įkvėpimu. Mm-hmm. Bet iš kitos pusės aš nu, negaliu kito žmogaus privers sakyti dabar, žinai, taip. Viskas. Šiandien jau mūsų šeimoje nieks negeria. Tai ką, aš nusprendžiau. Tai ką tu jiem atsakai? Nes čia yra tikrai opus dalykas. Aš su tuo labai turėjau tokį nuvatartimą santykį, kai mane draugai kalbino visur, kur ten man aiškino, tai ką tu čia kur 5 metai. Mano vat, praktikai tai buvo 5 metai, po 5 metų atsikabino visi. Ir kadangi aš turbūt ir žinių įgyjau apie tai, kas ten su organizmu vyksta, kodėl, kur, kaip, ką. Ir po 5 metų man tapo lengviau šnekėti. Aš susitikęs su jais, jie manęs klausė, tai aš dabar matau 2 būdus. Aš nekreipiu dėmesio, arba aš tada su juo kalbuosi, žinau, kad jisai ten man atsakymas, klausimas, atsakymas. Ir kažkurioje vietoje žmogus pristinga argumentų klausimų, jeigu jis būna dar pavartojęs arba nebūtinai, jis mane kažkur toli pasiunčia, nes nu, nenori pripažinti to. Nes nu, tiesiog neišsemami tie atsakymai. Tai mano toksai santykis buvo dabar. Galbūt žmonės pažįsta kažkiek, tai jau net nebelenta ir nebeklausia, bet tokių bairiukų dar numeta. Nu gal kada nors, nu, gal atsiversi. Tai vat, ką tu su tuo darai? Iš tiesų aš dar ieškau irgi santykio, kaip ir tu sakai. Galbūt tavo patarimai man net ir pagelbės nekreipti dėmesio. Kartais nekreipi dėmesio. Kartais tiesiog bandau kaip ir apsigintą savo teritoriją, pasakydama, kad na mano pasirinkimas ir na, aš gerbiu jūsų pasirinkimą ir... Bet vis tiek ten toks ir kažkoks tvyro, ne, toks atstovėt turi, ne? Tvyro noras nugirdit, faktas. Faktas, kad tu išsiskiri vis dėlto mūsų visuomenėje, vakarėlėje, negerdamas alkoholio, mūsų toj kultūroje. Tikrai tas labai jaučiasi. Ir aš anksčiau kažkaip, tai aš jau perlipau į tą stadiją, kad aš anksčiau kažkaip... tiesiog taip kaip ir numygdavau ir sakydavau, nu, negeriu, ta prasme, geriu čia vandenį ar dar kažką, bet nedeklaruodavau, o dabar tai tiesiog jau kažkaip drąsiau sakau, kad tiesiog aš nevartoju alkoholio visiškai. Tai va tas, nu, įlipau jau į tą stadiją. Nes iš pradžių tiesiog sakydavau, nu, šiandien vandenį, tai kas ten klausia, gal vairuoji, tai ten ką nors palinksiu, numykiu ir ar ten gal kokius vaistus vartoji, gal vėl laukiasi, na, visokių ten tų versijų atsirasdavo ir aš taip kažkaip pusiau šipsodamas, o dabar tiesiog pasakau, nevartoju ir tada pasipriešinimas toks, na, jis didesnis, aš matyt, jo bijodavau anksčiau ir jis tiesiog tada tas konfrontacija yra, atsiranda, netgi jeigu anksčiau būdavo, kad kažkaip numykė ir nuplaukė, tai dabar jau žmonės taip kažkaip. Tai dabar tu rinkėsi jau nebe ten numykti, bet rinkėsi jau atsakyti kaip taip. Yra ir tada jau laukia, kas dabar bus. Taip. Taip, vasarą, tiesą sakant, ir Facebook'e parašiau, dabar net neatsimenu, kažko pasidalinau, gal tavo kokio nors, dabar neatsimenu ir irgi parašiau, kad jau 5 metus nevartoju ir atvažiuojam kaip tik tą ten po dienos į sodybą su draugais ir draugas sako, žinai, sako, stovi eiliai, supirkęs tipo alkoholį visam savaitgalį visiems, skrolinu žiūriu, o, negeria, tipo ir būsim, žinai, sako, tai taip kaltai pasijutau, bet nu, su tokiu jumoru sveiku žmogus, vat būtent ne iš tų žmonių, kurie bandytų nugirdyti. Yra žmonės, kurie labai normaliai reaguoja, kurie sako, aš tavim labai didžiuojas, aš labai norėčiau taip daryti kaip tu, bet dar negaliu. Ir įsivaizduoju vieną dieną, kai auga patirtis ir įgyji žinių, tada toks ateina, tikrai nori. Jo, aš labai rimtai noriu. Gerai, aš tau galiu padėti. Nu, tai 10 minučių pokalbio ir žmogus nebegerai. Įsivaizduoju 10 minučių pokalbio. Esu tokių praktikų turėjęs, bet labai reikia norėti. Nes kiti, žinai, ten bet neigia, prašo, taip, taip. Kalbina ten, kažkaip bando sutampytis. O kai tokie va, tikrai taip mato ir sako, nu, nes jie mato, wow, kokia graži, su kokia šypsena, va, šeima visas tvarkyta, tai čia, žinai, ir mato, kad tai nėra kažkokia tai iliuzija, kad tai yra realybėje taip. Pasaky, ką man daryti. Aš atinu paskaitą skaityti ir studentai sako, tai kaip va tą savo paskaitą atrasti, tai kaip ten jau sužinot, ko tu nori. Sakau, nustokit vartoti alkoholį ir rūkyti. Ir narkotikus, ar dar ką jūs ten bedarot. Tada išlaisvėjo protas, išblaivėjo, jisai tampa toks labai aiškus. Ir pradeda virsmas vykti tavo gyvenime.
Tai jie taip, žinai, kai kas ten, žinai, ir taip, kai kas taip įsiklauso. Ir buvo tokių irgi pasikeitusi po tokių paprastų elementarių seminarų, kur tu kažką tokio svarbaus pasakai. Tai gerai, tai dabar ar pasikeitė tavo gyvenimas po to, kai tie dalykai baigėsi? Nu, ir kaip pasikeitė? Na, iš principo visą tai, ką mes kalbėjome iki to, kai kalbėjome apie tai, kad negeriu, apie virsmą. Tai virsmas, jis vyksta. Tai va šitas virsmas ir prasidėjo po to. Tu gali čia dabar jis atėjo su gimimu. Aš jį siejo labiausiai su Matėjaus gimimu. Na, natūralu, kad tas gimimas buvo blaiviam stovyje ir blaivus jau neštumas buvo. Mhm. Ir po to, kadangi tas alkoholis nebegrįžo, aš manau, kad kaip kokie sniego gniužtė viniojasi žemyn, kažkokios kilo idėjos, bet matyt, atsirado drąsos ir atsirado kažkoks patvirtinimas viduje, kad tai gali būti. Tai nes aš matyt, tų daigelių būdavo ir anksčiau, bet tiesiog nebuvo to tikėjimo savim. O kai tu išsilaisvini nuo to, nu, kaip ir pasakyti, to apsvaigimo, galima pasakyti, kai tu savęs neblokuoja ir ne, tai gali būti, kad tas virsmas ir vyko didesnis. Sunku pasakyti. Iš kur tos drąsos gauti, nes tu turėjai du etapus. Vienam etape tu ten tau atėjo galimybė ir tu, aš jau, na, davai važiuojam ir žinai, visi važiuojam. Kitam etape tu pasakėjai ne ir va ta drąsa išlindo ir sako, tau man nereikia. Matėjus ten, žinai, gyvenam toliau kažkaip, va, tau kažkokių daugiau planų yra. Iš kur tos drąsos gauti žmonėm? Pasakyti ne, nes tu dabar gali ten, žinai, ten matau, jau nurašėjau jaunystės, kad jauna buvau. Nu, aš taip nurašiau, taip iš tiesų. Bet matyt taip, bet matyt jos stigo, iš kur jos gaut, tai matyt, kiekvienas turi ieškoti savo būdo, iš kur mane įkvėpė labiausiai tas grįžimas prie tos žemiškos, moteriškos misijos. Kam, na, jeigu taip jau didžiaja prasme, ką mes čia esam sutverti daugintis, tai ta misija yra gimdyti vaikus ir moterį, tai yra labai stiprus patyrimas. Ir tai matyt, ta jėga, kuri vėl sugrįžo, vėlgi dėl jaunystės aš nurašiau ją. Bet dabar labiau... vis dar tokia pati jauna ir graži atrodo, tai čia. Ačiū. Aš tai mokus komplimentus sakyti, va, tai ta, čia jau antras. Ačiū. Dar nebavaiga. Bet esmė tame, kad matyt, kiekvienas turi tos drąsos, tą būdą gauti drąsos, kaip ir būdą suvokti savo paskirtį, kaip ir būdą nu, sugalvoti, kas iš principo turėtų būti ir tu, kas turėtų būti ir kas šalia tavęs turėtų būti, tai turi ieškoti. Neieškodamas nerasi, tiesiog sėdėdamas ir laukdamas. Tai kai ieškosi, tada ir rasi. Aš galvoju, kad aš tikrai ieškojau ir tai nu, tiesiog atradau. Čia, nu, žinau, ką pasakiau, kad labai sunku, bet... Viskas bet gerai, tiesiog reikia turėti vilties. Išgirti. Va, vilties, žinai. Žinai, kai tu pasakėjai apie savo virsmą ir va ta drąsa, kaip pas tai atsirado, ir tu pasakėjai, kad man nepatiko tas apsvaigimo jausmas, kad man jis irgi nepatiko. Ir su tuo pas man irgi pasibaigė mano tas va, etapas, kai aš nustojau vartot alkoholį. Nes aš partuojas apsvaigstu ir kontrolės nebeturiu. Aš nebekontroliuoju savo gyvenimą. Ne dėl to, kad ten pridaryti ar nepridaryti kažko. Aš tiesiog nebekontroliuoju. Tiesiog elementariai. Kažkeliam valandom iki tada, kada nuėsimigot, atsikelsiu, atsikeliu ir ten, žinai, pridariau, nepridariau, netame esmė. Tai vat man tos kontrolės nebuvimas, man jisai buvo toks labai, labai baisus. Ir aš tada savo pasakiau, aš noriu kontroliuoti. Už kiekvieną savo akimirką būtų atsakingas aš. Tai iš dalies apsvaigimas irgi jau yra tas pirmas žingsnis, kad tu nekontroliuoji, tu norėtum sėdėti tiesiai, bet tu jau kažkur tavo vidu jau sukasi, tu lyg ir sėdi. Tai matyt, irgi tos kažkokios, vat net nežinau, čia idėja, kaip sakant, pamąstymui, tai ką tu sakai, kontrolės. Jum idėja pamąstymui, tai mano toks palinkėjimas jum yra du svarbiausi dalykai jūsų gyvenime, kurie turi vykti. Tai vienas iš jų tai yra jūsų gimimas. Ir mes kaip tik šiandien su Kristina ir kalbėjom, kad gimimas vis tik tai daug atneša. Jūs, kai gimėt, jūs dar buvot labai mažyčiai ir dar daug ko galbūt nesupratot ir kol užaugot. Ir vat, įvyko visi tie dalykai, kurie vyksta jūsų gyvenime. Bet kas vyksta Kristinos atveju, tai gimė vaikas, jisai jai vat, atnešė daug labai pokyčių. Tai pirmasis dalykas, kuris yra labai svarbus, tai yra pats tas momentas, kai jūs gimstat. O antras dalykas, svarbiausias jūsų gyvenime, tai Kristina irgi labai džiaugiuosi, kad jinai jau tai žino, tai yra, kodėl jūs gimėt. Tai yra, kokia jūsų paskirtis. Ir kad šituos dalykus išsiaiškinti,
mes per šitas laidas vis kalbam ir pažindiname su žmonėm ir norim jų perteikti šitą situaciją, kad jūs suprastumėt, kad alkoholio ar kitų tokių labai stiprų blokų nebuvimas, jisai jums padeda tuos dalykus išsiaiškinti. Tai kadangi jūs žiūrit šitą laidą ir esat gimę, tai su pirmoju jūs sveikinu, o antrasis tai yra, kodėl jūs esat gimę, kokia jūsų paskirtis, tai kad tai išsigrintumėt, jums tiek labai nedaug reikia. Mes čia tam ir atėjom, kad papasakoti per tą įkvėpimą. Tai ačiū tau labai už tavo skirtą laiką ir už tavo nuostabią šypseną. Ačiū tau, kad leidi man čia būt. Ačiū. O jūs taip pat kviečiu visas mūsų laidas žiūrėti per lrytas.tv portalą. Dėkui tau.